95 procentų verslų žlunga. Santykių. Jie žlunga, tokia statistika. Bet dabar žiūrėkit įdėmiai. Bet tai nesako, kad tiek pat procentų žmonių, nu, 95 procentai, jo, jie nesėkmingi ir tampa nevykėlis. Taip nėra. Vienintelis būdas tapti nevykėliu daugiau niekada nebandyti daryti. Į statistiką, tarp kitko, nu, byloja atvirkščiai, sėkmingi žmonės daugybę kartų darė tai. Suprant? Kaip įdomiai. 95 procentai projektų, verslų, jo, santykių nepavyksta. 5 procentai pasisekė iškart Facebookas, Zuckerbergas rado nišą, turėjo sugebėjimų, Facebooką turi. Ok. Bet 25 procentai nepavyksta. Bet jeigu jūs toliau bandysite, tada bus viskas gerai. Suprantat? Čia yra mažų tikimybių žaidimas. Mūsų gyvenimas yra mažų tikimybių žaidimas. Mažų tikimybių. Pavyksta 5 procentai iš 100. Jeigu jūs nesustosit daryti, aš nekalbu keisti 100 darbų, kad 5 būtų geri. Aš nesiūlau sukurti 100 kartų vesti, ne? Nu, suprantat, ne? Tai gali neskirti per gyvenimą 100 kartų apsiženyti ir išsiskirti. Ne, kad būtų 5 santykiai geri. Bet principinis dalykas. Yra statistika, yra faktas, bet čia tik faktas, kad mūsų gyvenime mažų tikimybių, jo, toks žaidimas. Jeigu mes tą suvokiam ir pradedam žaisti pagal pasaulį, nu, taip yra, šalta, apsirenk šiltai. Per raudoną žibintą šviesoforą nevaikščiok per gatvę, ne? Važiuoji su automobiliu, dairykis, žiūrėk, ne priekinį langą, ne galinį ten ir taip toliau. Nes bus blogai. Tokia tikimybė. Taip pat čia. Reiškia, jeigu jūs darot susitikimus, tai darykit. Bet nedarykit trys, kurie nepavyko ir sakyt, tai ne man. Jeigu jūs kūrėt kažkokį verslą ar dalyvaujat projekte, tęskit. Jeigu santykiai nepavyko pirmą kartą, antrą, trečią, nesustokit. Ką jums nebepasakotų visokie guru, kad čia negalima, medituokit ten 5 mylos ar 15, tu išeis kokią trečią seriją, 7 meilės kalbos ir taip toliau, vaikam, šunim, jo, nu, žinot, jeigu geras biznis, čia visko dar išeis, bet iš esmėsgi reikia bandyti, reikia testuoti, reikia tikrinti. Aš šiandien kalbu apie tą naudą, kiek jūs išmoksit ir suprasit, bet pasaulis yra toksai, tai yra mažų tikimybių. Maža galimybė, kad pavyks, bet jeigu jūs nesustojat, viskas ok. Todėl žinot, man tą mėgimą temą, darykit statymus. Vis daugiau, vis daugiau.